Na, džiaugiamės pagaliau laimėjo rungtynės. Kamtai, taip, taurė, bet mums yra svarbios kiekvienos rungtynės. Ir gal svarbiausia, kad šias rungtynės sugebėjom susikrautą persvarą, kurios paskui negalėjom išvaistyti. Išvaistėm beveik visą, bet nepilnai. Atvirai, tai nežinau. Atrodo, žaidžiam, mintį turim, laikomės kažkokių tai principų, polime gynyboj ir staiga bum. Bet labai labai noriu tikėti, kad nuims kažkokią tai įtampą atvyrančią komandoj. Tie pralaimėjimai, jie niekada niekam neprideda pasitikėjimo. Ir manau, kad šiandien ir kai kurių žaidėjų individualūs pasirodymai suteiks jiem pasitikėjimo tikėti tai, ką darom ir su kiekvienam rungtynėm žaisti geriau. Užsiminėt apie tą išvaistytą pranašumą, buvo plus 21, man taip. Atrodo, didžiausia persvara, bet vis tiek viskas iki paskutinių dar tų momentų tampėsi, galvot, per anksti gal žaidėjai patikėjo kažkiek, kad jaučia darbas padaryti? Nemanau, kad mes tokie ant tiek naivus esam, kad mes tikim jau, kad darbas padarytas, kol jis tai nėra padarytas. Aš manau, kad mes dar susidurėm su tuo tokiu nebūtinai lyderio taškais, lyderio kalbėjimu, bet tokio nuraminančio žaidėjo aikštelį, kuris sustato viską. Gal labai neblogą atkarpą, sakyčiau, Bašičius sužaidė tuo momentu, kai Pasvalys grįžinėjo į rungtynės. Aišku, sirgo vakar tik tai atėjo į treniruotę, tai matėsi, kad jam yra sunku, bet kažkiek tai įnešė ramumo, tai labai noriu tikėti, kad taip ir bus ir ateityje. O šiaip, vėl kamuliaimės. Mes prasižengėm belie kiek kartų, Pasvalys metė 42 baudas, tai ta prasme mes kažkuriais momentais ant tiek jau mes gal taip akcentavom tą agresyvumą gynybai, kad mes jau ten pradėjom lupti, kur reikia, nereikia. Užsiminėt apie individualius pasirodymus. Zeinas Watermanas, 27 taškai, buvo 10 iš 10, 1-3 ten prametė, beveik 100% pataikymas. Čia kažkiek stebina jūs, kad jis taip šį vakarą atrodė? Aš manau, mane labiau nustebino ir mus kaip trenerių štabą nustebino praeitos rungtynės labai prastas. Tai su Utenos Juventus, manau, ten labiau buvom nustebę negu čia. Žinojom, kad tie metimai jam ateis ir turi tą pataikymą, bet džiaugiamės. Bet sakau, aš labai norėčiau tikėti, kad visiems žaidėjams, netgi tiem, kurie gal šiandien žaidė mažiau ar prašiau susiklostė, kad jiems duos to pasitikėjimo. Komentaras paprastas. Atvykom į rungtynes tikrai kažkokie užmygę ir nežaidėm taip, kaip mes mokam žaisti. Bet daugiausia situacijos buvo viens prieš vieną. Aš tą patį klausimą uždaviau savo žaidėjams po rungtynių. Sakau, kas atsitiko pradžioje ir kas nutiko po dviejų kėlinukų. Kodėl jūs galite žaisti trečią, ketvirtą kėlinį, kai lyg tai turėtumėt būti pavargę, jeigu jūs buvot pavargę pirmą, antrą kėlinį. Tai ką, aiškinsimės, toliau dirbsim, ką aš čia sunku ką pasakyti. Būtent apie tą antrą rungtynių dalį, iš minus 21 sugrįžote rungtynės, trečiam kėlinį buvo ir atkarpa 11-0, turbūt tas nuteikė pozityviai, kad komanda nenuleido rankų anksčiau laiko. Dėl to pagyriau ir padėkojau žaidėjams, bet yra vienintelis man klausimas, kodėl mes taip nepradėjom rungtynių, kaip pradėjom trečią, ketvirtą kėlinį. Nuo pat rungtynių pradžios varžovai labai su daug kontakto, daug pražangų, kiek tas jums paranku, kiek neparanku buvo? Šios dienos rungtynės parodė, kad neparanku, nes aš to pačio reikalauju iš savo žaidėjų, tai o gavosi atvirkščiai. Čia yra klausimas man. Jordanas Watsonas, tai atrodo, dalį rungtynių nežaidė, ten po vienos klaidos išėmėt iš žaidimų ir iš vis atkarpo, bet tikroji žaidėjo žaidėt, ką tai signalizuoja apie jį, nors aišku, paskutinės minutės buvo jis ant parketo. Šios dienos rungtynėse aš nepatenkintas buvau jo gynybą ir tą jam akcentavau. O nuo pirmo numerio viskas ir griūna, jeigu pirmas numeris negali apsiginti viens ant vieno, tai tada reikia iš kažkur kreipt pagalbą. Ir automatiškai priešininkų komanda pataikė laisvus tritaškius.
Breno Tebo nebuvo ir šį vakarą, gal aiškiau jau kokia ten jo situacija? Vis gerin, tikimės.